Šis vienas iš nedaugelio sumuštinių barų sostinėje duris atvėrė šiek tiek daugiau nei prieš pusmetį. Kiekvieną rytą baro virtuvėje kepama šviežia duona, sumuštiniai pagardinami pagal specialų receptą gaminamų padažų. Sumuštinių baro savininkas savo verslą vadina iššūkiu kitiems greito maisto gamintojams. Prieš tai teko dirbti darbą, kurio pagrindas buvo daug važinėti ir pats valgydavau tenai degalinėse, nusipirdavau tos sumuštinius ir, tiesą sakant, buvau labai nusivylęs jais ir prasme tikrai trūko va to greito maisto, kad užkimšti skrandį. Tai žodžiu, jums reikėjo kažkokio geresnio? Jo, man reikėjo geresnio maisto ir, tiesą sakant, jau tie kebabai jau buvo atsibodę, plus degalinėse tie sumuštiniai, galima sakyti, nieko gero irgi ir tas ir pastumė kažką sukurti naujo, kokybiško ir šviežio. Sumuštinis, kurį vienu ypu Pauliaus tvirtinimu merginos įveikė sunkiai, čia kainuoja 7,5 lito, dienos riba 4. Per pietus už abu kartu sumokėtumėte apie 10 litų. Populiariausias sumuštinis su kalakutiena, vyrai dažniausiai renkasi jautainį. Sumuštinių baro savininkas džiaugiasi, kad per dieną parduoda apie 100 sumuštinių. Tiesa, didžiąją jų dalį išvežioja išalkusiems biurų darbuotojams. Paminėjus greitą maistą, turbūt bet kuriam pasaulio gyventojui pirmiausia į galvą šautų šis prekės ženklas. 14 metų lietuvius mėsainiais, sūrainiais ir kitais itin greitai pagamintais produktais maitinantis McDonald's džiaugiasi, kad tokį laikinai skrandį užkemšantį greitą maistą pamėgsta vis daugiau lietuvių. Čia užsuka ir jaunimas, ir šeimos su vaikais. Ir netgi seniorai. Iš tiesų per pastaruosius metus stebėjome tendenciją, kad mūsų restoranuose mūsų lankytojai srautai augo. Ypač didelis šuolis vyko prieš 3 metus, kai mūsų apyvartai išaugo net 48%. Ir nors ekonominis sunkmetis visoje šalyje sumažino vartojimą, mes esame nusiteikę optimistiškai. Sveikos mitybos specialistai aiškina, kad pilnaverčiams pietums reikėtų suvalgyti bent vieną šiltą patiekalą, dažniausiai renkamės sriubą. Antras patiekalas turėtų būti iš mėsos arba žuvies. Prie jo turėtų būti patiekta bent 2 rūšių šviežių daržovių, kruopų ar garuose virtų bulvių garnyro. Atsigerti šviežiai spaustų sulčių arba arbatos. Jei tokį sveiką racioną kartkartėmis paįvairiname vadinamuoju greitu maistu, nieko baisaus. Tačiau jei sumuštiniai ar mėsainiai tampa mitybos norma, gero nelauk. Jeigu taip vadinamas greitas maistas arba sumuštiniai, tai nėra mitybos įprotis, o kaitaliojami su mano minėtų klasikinių pietų variantų, tai tikrai jokios bėdos nebus. Bet jeigu greitas maistas tampa įpročiu arba diena iš dienos kartojasi visiškai nesikaitaliojant, tuomet, aišku, jau mes galime kalbėti apie mitybos nevisavertiškumą. Psichologai pripažįsta, kad šiuolaikinio žmogaus gyvenimo tempas yra pagreitėjęs, tad norėdami su juo suspėti, nebepaliekame laiko sau. O juk maistas visais laikais buvo vienas iš didžiųjų gyvenimo malonumų, priversdavusių mus steptelti bent valandai. Jeigu mes lietai valgom tą greitą maistą ir lietai valgom paprastus pusryčius, tai skirtumo greičiausiai nerasi. Skirtumas yra pačiame procese, ar mes tą veiklą savo priskiriam kaip malonę, įprasminam kaip malonų dalyką, kaip pabuvimą su savim, kaip mes iš tikrųjų sau leidžiam kažkiek laiko nieko neveikti, tik maloniai leisti laiką, ar mes skubam, mes galvojam, kai kur čia man, ką dar spėt šiandien padaryti. Kol mes skubame, verslininkai prisitaiko ir daro viską, kad mūsų gyvenimo tempas tik didėtų. McDonald's giriasi klientų patogumui visuose restoranuose įdiegęs interneto ryšį. Taip pat čia jau galima atsiskaityti mokėjimo kortelėmis. Restoranų tinklas praėjusiais metais atidaręs 2 restoranus ir 3 kavines plėsti žada ir šiemet. Sumuštinių baro savininkas taip pat kiekvieną centą investuoja į plėtrą ir sostinėje žada atidaryti 3 maitinimo įstaigą. Lyg grybai po lietaus sostinės centre vyksta ir kitos greito maisto užkandinės. Tad skubame toliau.